Sakė, va, šitas mano ir irgi prisijungė. Jo, jeigu eina piniginį prizą laimėti, aš dalyvauju šlapių marškinėlių konkurse. Bet tai, kad tu neturi kur tų didelių. O tai nesvarbu, aš b**į turiu. Mes ir vėl susitikom. Ne, nesu Virgiu. Čezi. Jėvoj. Šitas naujienos pas mane namies sprogo pačius pirmos. Doniukai, doniukai, krašučiukai, doniukai, šitie geruliukai. Yes. Ir šitie yra vieni geriausių. Žodžiu, kibite, Čezai ieško spotų. Kur tu čia rodo į dangų? Ne, bet kur, va ten gali būti spot. Čezai ieško spotų, kur galėtų jie pardavinėti savo čeziukus. Tai pavyzdžiui, jeigu jūs turit savo parduotuvėlę, wake spotą, whatever. You name it, jachtą jeigu turit savo ir jeigu jūs ten galit pardavinėti čeziukus bariukę ar kažkur, parašykit Čezams už žiauriuką, jie atsiūs jums visą dėžę pabandyti, nuspręsit, patinka, nepatinka, parduotuvėti ar kažką, nesvarbu. Afigenas spotas, rašot jiems į spot@chaz.lt ir jie viską jums paaiškins. O šį kartą mes turim bombinę Čezų akciją, net 20% su kodu. Nepatikėsit kokiu, bet skiauterė. Net 72 valandas jūs galite įsigyti Čezų su 20% nuolaida. O vėliau galėsite gauti ir su 10% nuolaida. Svarbiausia, įrašykit kodą skiauterė. O plus Čezai sako, žinai, padovanok savo hebrai čeziukų. Davai 3 dėžės, ne? Davai 3 dėžės. Viskas, ką jums reikia padaryti, sužinosit šiek tiek vėliau. O dabar užėjom pažiūrėti, kaip Virgiui sekas. Gerą vakarą. Ką gero? Turbūt naujas toksyvas atsirado. Kas čia toks? Tas ryžas. O, supratau. Vištinyko fabriko direktoriaus niekas nematėt? Nematėm. Aš tai nežinau. Jis bus kur nors, ne, jau ant pakampio. Gal tavo mašiną nuplauti, labdien. Sveiks, ne, man mašinas plauti nereikia, aš kažkur man mašiną gerai. Visiem viską plauti nori. Nu kaip kitaip reikia. Va, atidarysi iš šlapių marškinėlių konkursą, man atrodo. O, čia aš šitas jau skamba įdomiai. Mes jau su Kieniu kažką šnekėjom, kad gal reikės. Aš dalyvaučiau jau, aš jau dalyvaučiau. Tai čia visi plaus mašinas ir labdarį reiks. O tu dirbi mechanikas? Jo, Evaldas, būsiu būtauts. Būtas tau, tas. Kutras būtas man. Būtas tau, tas. O, aš būtą paimčiau. Būtą aš neturiu, atsiprašau. Je, rimtai, girdėjau, kiek už mašinos perdažymą. Galvoju, gal atsivaryti savo golfuką? Važiuoju. Nu tai davai, tada aš prilėksiu iki šitų mechanikų skyriaus. Davai. O, kas yra? Šiaigi buvom sustarę, kad kažką galėsiu padaryti nuo laidėlį, ar ten kaip ten. Tai dabar neturiu, man reikia tų vištinybų. Mašinų galėsiu patvarkyti nuo laidėlį. Tai labai gerai. Aš tau gal netgi dvigubai sumokėsiu, nes po praeito sykio aš iš tikrųjų tau skolingas jaučiuosi, nes tu ten pagelbėjai mane. Kieski mašiną, važiuojam kitų mechanikų. Aš savo mašiną. Ai, o, kad, jėzau. O, bl***. Opa. A, turim tai? Ai, na, savo. Kiek tokios neturi? Kiek tu mokėjai už tokius nudažymą? A, va, žinai, žmonės ir mokėjai. Ai, supratau, įsidarbinai. Ai, tai gal tu man nuolaidos duosi, žinok, aš tau irgi su nuolaidė gal gausiu šitų, žinai. Nu, tai dabar tu pas prisisiūlė jam važiuoti, tai dabar jau važiuok. Nu, tai gerai, važiuoju. Pamiršti dylus, tai nebežiūrėjau. Nepamiršti, aš sakau tavo girdį. Tas iš vištų fabriko, jisai man parūpindavo. Nu, va, sako, abonentas nepasiekiamas, kažkur p***ės miega. Tai aišku, užtūsina vakar ir viskas. Tai kur yra, te draugai? Ten viršui kažkas, jie kalba. Iš kur jau pradėjo, kažkas va, girdėjau fotkiną kažkur tai. Va, viršui. Gal viršui. Baik, jiem, kai atina. A, jiem viskas gerai? Sveika. Labą vakarą. Koncertą vyksta. O, 10 eurų, 10 eurų, darau va. Labas. Ką gero? Ai, nieko, čia fotosesija tokį biškį skečą sukam. Supratą. Pristatymą, žinai, Volto. Tai gerai, aš girdėjau dainavo, aš važiuoju pas tave, tai gera reklamos, žinai, bus. Jis važiuoja į tave dainavo. Ai, tada ištrink. Žiūrėk, bičiuliu, tai pažiūrėjus kokias kainos tų nudažymų. Nu tai eikit, vyrukai, eikit, mergaitės. Kenny, o kada planuojam šo? Gražiai, blikčioje. Sakė, va, šitas mano ir irgi prisijungė. Jo, jeigu eina piniginį prizą laimėti, aš dalyvauju šlapių marškinėlių konkurse. Bet tai, kad tu neturi kur tų didelių. O tai nesvarbu, aš b**į turiu. Temsim, kokiais triusikėliais gerai atrodys, žinaigi, kad pritraukti merginų reikia. Tarp mūsų, žinau, nėra jau toks didelis.
A yra tokio, jo, palei plaukus, ar yra tokios spalvos? Tai jau pažiūrėsiu. O, šita visai neblogai. Ta prieš tai, kur buvo tokia. Šiek tiek tamsesnė. O, visai gražiai. Žinau, kiek kainuoja? 280. Normaliai, sakyksiu jam tą kainą. Nu, normaliai, jo. Kaip jam štukė? Nesakysiu, sako. Štukė? Klausykite, o tamsiu, jūs nenorite užsidėti čia... kapoto? Ne, rimtai, ar štukė kainuoja, nupurkšti? Ne, čia tik neprividuriavau į triusikus. Tai gerai, už tiek tinka. Tu jam dar parodi, gal blizgučiai patiks. Ai, tu nori gal su blizgučiais gal kokiu? Nežinau, parodi. O, ble... Matysis. Jau šitą brangiau bus, sako iš karto. Čia bus 624 lita, tie eurai. Žiūriu senomadiškas, tos litus prikišinėjai dar. Ai, na, aš visą savo uždarbį prašvaistysiu. O dar parodik lietnykų kokių gerų. Ar čia reikia atskirai pirmą? Dabar tu prašvaistysi viską. Lietnyka brangė. Oi, o spoileris? O langus dar užniaukti galima? O ne, to didelio nenoriu. Oi, nu alpo. Čia mažiuks. Viskas gerai. A tu ją iš spoilerio už... Ne. Žiūrėjau, va davai tokį mažiuką, visai gerai atrodo, tinka. Bet aš jau su dažymu visą sumą sakysiu. Gerai. Štuka 4. Oi. Nu, žiūrim, o langus neaukti eina? Man svarbu, kad iki kokių trejų štukių, kad įsitilpčiau. Kuo tamsesnius, kad nesimatytų iš vidaus. Juodus dėk. Čia bus pats juodžiausi. Tai gerai, tinka. Tai pažiūrėkim, kokį tu lietnyką, kokį užmesti. Sportinis nori. Parodį, ką turi, nežinau. Tu taip, žinai, kai rodo iš katalogo, to aš greitai. Nu, a, išsirinkai tu. Gov, grįžk atgal. Va, šitie z**t atrodo. Jo, kiek kainuoja? Tu paskaičiuos per planšetę. Du tūkstančiai. Jau čia bendrai 2000? Jo, čia su darbu, su visko. O, tai labai gerai, žinau, aš norėjau iki 4 štukių. Tai vardą, pavardę reikia? Ne. Vardą tik. Vardą, būtų gerai. Virgis. Stakienas. Ne, kupeta. Skiauterį? Ne, skiauterį pravardė. Pavardė tiesiog kupeta. Malonu, irgi gal dar susitiksim. Malonu ir 10 eurų. Aš 10 eurų? Aš nežinau, aš tavo vardo neatsimenu, tai sakau 10 eurų visą laiką. O Virgis, ar Virgis su į ilgąją ar Virgis? Ne, Virgis su ilgąją. Normaliai. Į nosinę gal? Ne, ilgoji. Kaip ir man tarp kojų. Tai kad sakai, nelabai ten tarp kojų ilgoji bus. Atprigavai. Sveikas. Sveikas. Ko tu? Nieko, laukiu, sakai, telefoną duos pradžiai pragyvenimui. Ai, tu neseniai atsikrauti į miestą? Nu, neseniai. Supratau. Gyvenau gatvės šiukšlynė, tai žinai, galvoju, reikia pradėti dirbti. Kaip sako, ir buvę. Nu, čia man keista situacija buvo kitą miestą. Išsiskyriau su žmona, visus pinigus atėmė, viską grinai, visą turtą per teismus. Nu, tai pabėgau į kitą miestą, galvoju, vis tiek ten mane daug kas pažinojo. Supratau. Šliundra, bl***. Baisus tas kartas gyvenim, nepasitaik. Jo. Visko galbūt. Nu, dėl to reikia kartais, žinai, iš kojos vieną. Kenny, čia tavo draugas? Nu kaip pasakyti, žmogui bandau pagelbėti. A, supratau. Nes aš irgi jo nelabai pažįstu, bet kad man visą jau gyvenimo istorijas pasakoju. Būna tokių žmonių, gal pasitikėt nori, žinai. Nieko, bičiuli, tu neliūdėk, viskas bus gerai. O ta k***la eina, na***. Tai jau paliko tave kažkas, ne? Tai žmona sakė, perspyrė ir visą turtą atėmė. What? Nu, grinai. Aš šiaip tai būčiau. Gaila, jo. Nu, paskutinį mašiną kuik nupirkau, tai Mersu 20 metų, nu, iš salono. Dar patarimas netvirauk žmonėm, taip mes keistai. Nu, pasakiau, nes paklausi, nu, tai kon... Ne, aš tik paklausiau, kaip sekasi, jis visą gyvenimą atpasakojo. Nu, tai būt. Suprata. Senė su kažko besikalbėjo, nu tai ir išsipasakojo. Maladės. Nu nieko, jeigu tu ją pamatysi dar kartą, pranešk man. Ne, pranešk man, išvešim į mišką. Jokauju, aš nesu toks blogas. Nebežu šį mišką, tik ant tuolų į... Dėl eitų savo mažą įpadžiugint dar paskutinį kartą. Ei! Na gera varava, aš tada iškutis kažko dirb. Twitterį, jeigu pažiūri kartais, kaip sakė va, ir būna darbukas nors siūlo dar kažką. Nu gera, dėkau varava, aš tada. Nu davai, laimingai. Nu jau, nemėlis, ką mes čia veikiam? Ai, žiūriu, kokie čia rakčiukai. Tai gal nežiūrėkit, ponas. Akišenėse nėra kokio netyčio rakčiuko. Ai, ne, aš tik taip pažiūrėjau, tokių blizgančių dar nesu matęs. Einam, pažiūrėsim, kaip jums nudažė automobilį gal jau. O, nu purškė. Spoilerį uždėjo. Ratą irgi jau pakeitė, tai jau beveik baigė. Tas atėjo iš kart, sako, rakčiukai nebus kišenė koks nors. Žino, ko iš irgi atikėtis. A pas jūsų buvo mašino kapotas, ar nebuvo? Ne, kapotas buvo nuimtas. Jūs uždėjot kapotą?
Jo, uždėjau, bet nekreipdėmės, tuoj nuimsim, mes tą kapotą. O, nusijim. Va. Ta, tai kuris dabar sumokės man už tą? Tai žmona... Gal, tai... Nesuprantu, kaip čia atsitiko. Bet, Marija sakė, į savo sąskaitą jis įrašys. Nieko dabar nedariau, nedariau su tavo mašiną, kaip čia suprasi. Bet tu vėl uždėjai tą kapotą. Ne, viskas gerai, tuoj nuimsim. Supratau. Mane suvertėt. Kenny viršininks, įsies, ką aš dėjau? Kenny viršininks, sako. Ar turit gal vandens atsigerti, man biškį akysė temsta. Jau vis blogėja man. Ateik čia. Ai, na. Oi, ble. Va, paimk. Išgersi, gal pagerės biškelį. Ai, na, savo, iškart geriau. Nu, viskas pavyko? Nu, kaip ir jau. Kapnauji dabar. Kaip nauja, ble, 730 eurų, kaip nauja. Kas čia buvo? Ai, nežinau. Potas jis uždėjo kad kai dažė, žinai, kad apie reiklę net ir purkštų. Jo, šiandien realiai tik, kad dirbsim, galiu iš karto pranešti. Ai, ble. Gerai, netrukdavo, aš jums dėkui už jūsų darbą. Kažkas sakė, į minusą pridirbo. Ai. Gerai, važiuojam pasižvalgyti, kur kas vyksta, kur ko yra. Nes reiktų ko nors ar paimt pinigą ar gauti iš kur nors. Eimo, kažkoks streikas, kebras streikoja, kad algos Tai Virgiui kas, Virgis tai nedirba. Aš tai nežinau, pareigūnė, kas yra, aš tai nieko neprisidėjau čia. Čia prie visko jis prisidėjo. Eik, tu tik nemeluok. Tikiuosi, tie tankai nėra pilni. Čia ne tankai, čia fūros. Marija, o kažin, kad jie žino, kad aš beteisiu? Tu tyliau kalbėk ir nežinos. Tai kad aš nebėjau? Nu tai tu tavo reikalas. Ne, jie pagautų manęs, nei ką. A tai ko čia visi streikuoja? Kas čia jiems yra? Ai, čia kai kurie tipo darbo turi, kiti neturi, tai nesuprasi. Ai, nusupratau. Aš, pavyzdžiui, neturiu darbo ir nesiskundžiu. Aš surandu, iš kur gauti dalykų. Kas nori prasisuk, kiti va skundžias. Supratau. A girdė, kas turi mašiną, nori tai drago? Mano galia stovi kaip tik. A Marija, duosi man savo mašiną. Neduosiu, aš noriu, kad tik į prigėrį. Bet aš iš babkių varysti noriu. Bet žiūriu. Čia žiūriu, pas tai biškį chromas, en lauką, biškį per šviesus galas. Davai, suorganizuojam kokius dragelius šį vakarą. Mašinėlį, paliks tą mano seną kibirą ant vietos. Bet negrinai, žinai, draga, o tūkai labiau, žinai, iš taško A į tašką B, tai čia, žinai, tas dragas. Kiek tavo golfukas traukia maksimaliai? Žinok, nežinau, aš nesu greit su juo važiavęs. Bet žiūrėk, ką galim padaryti, reikia nuo tų mentų, Gal varom visi kur nors susitinkam prie miesto to viešo garažo. Ai, va, išvažiavo patys. Prašom atsitraukti fūrą, išvažiuos, tai patraukit mašinytės, kad... Tuoj, patrauksiu. Ačiū. Ir p***tavo, ne? Nieko nenutiko, nieko jums gal. Man tai nieko, o tavo mašinai? Tai nieko tokio, žinok, susitvarkysi, surgas, kad jumas sveikas, nieko, tai žinok, čia dėl mašinos, žinok, čia metalo laužės tiek. Ne, aš tai sveikas, tu dėl manęs nepergimink, bet nekviesi mentų man, nes aš tai teisiu neturiu. Nekviesiu, būk kremu, žinok, viskas tvarkoj. Nu, žiūrėk. Čia visim gerėsiu, kad tu teisiu, kad tai dabar žinosis jie. Na, p***oj, b***t, aš dragą moku važiuoti, dėl to aš ir organizuoju. Davai, sėsit pas mane, važiuojam, kas nori draguoti. O, ek, čia n***, jisai sublūdo. Aš tik tačiau važiuošiu. Ko sakai? Aš tik tačiau galiu važiuoti. Nieko nesuprantu, ką tu sakai. O, k***a, b***t, pasileido. Dar p***duosi, prap***ai, b***. Palauk, jau čia reikia. Šuok, atvarim tai, kažkas tai nuosiai buvo. Sautere, b***. Tai nu, b***t, išsipūstu, kraujai, bus gerai. Ką? Su p*** langą. Kur? Numušė šviesoforą ir ot, b***t, dar langą likau. B***t, šį vakar, žinok, po dragų, man atrodo, reikės dar ne vieną kartą tvarkytas mašinas. Čia mes triesi, draguosim tik tai. Reikia daugiau, palauk, kaip ten, kaip ir tą, Twitterį reikia ten. Gerai, ar išėjo viešas Twitteris? Ne, esu pipsėjo. Jau. Žiūrėk, kelintą valandą, rinktis kur. Kas kur? Mums reikia biškį lėkti padirbėti. O kur tu ką dirbsi? Mechanikai dirb turim. Aaaa, jau viršininkas jūsų šiandien piktas yra kai vėlnys. Biškį. Kad šitas darbo vietai, ge? Ko, aš nėra, aš tik porą lausį išduojau. Na tai važiuokit, susitvarkykit greičiau, ką ten reikia, ką pranešim. Tu man parašyk kada ir kur. Gerai. Numeriuką turi. Arba mes tuoj suliksim visi prie mechanikų. Jo, ten nesusitinko. Davai, jau jie pamatė tweetą, jau čia žiūrėk, jau suka ratais. Nu. Čiot kaip b***bė. Tik juos negirdėjo b***. Tai jūs šiandien nesirinkit, mums reikia iki vietos važiuoti. Tai ne, nieks nesirenka, žinok, mes nedarom, nebedarom, tu yra įsujaučiu, čia reikės labiau paorganizuoti, prisip***.
Mentai atvažiavo prie manęs. Patvirtinat, sakiau, kad prisiknis. Nesąmonė. Čia reikia žodžiu viską paskleisti, kur ir kada. Na jo. Tai kada čia galvot? Ar... Tas, tu garsiau kalbėk, negirdim tavęs. Lipgi tu iš tos... Pripi***, jisai vairuoja, sakė, taigi du alausi p***. Tu jam duodė vairuoti. Tu tą policiją iškviesiu. A tu teisį turi? Gerai, viens. Viens. Tai, o tai kada jūs galvojate dar organizuoti? Tai nežinau, reikės žiūrėti, jeigu netyčiom gausis, tai gausis, bet matau čia, o kur jūs iškvietimą turit? Jo, mums reikia lėkti, sakė, staigiai. Nu tai blekai, jūs staigiai lėkia, tai davai lėkis. Nu tai kad b**a, tai pamatėm, jau galvojom čia... Tai b**a, aš tai nuo policijos bėgau. Tai gerai, susirašysim jai ką. Tu dabar nesies, išgėlis. Supraintas organizavimas, uos daro, kubai. O b**a, jie vėl, gaudys, negaudys. Hybride, kaip ir sakiau. Taip. Čiazų naujiena ir vadinas. Mes jau prieš tai šiek tiek paminėjom duniukai, riešutukai. Tai vadinasi Beer Lover Mix. Viskas, ką jau reik pasiimti, vat. Riešutukų, nealkoholinį gėrimuką ir šitą miksiuką. Net ir mėsytės jūs dabar galite gauti iš čiazų. Tai pasiėmat tokį rinkinuką visą vasarą prie žerėlio. Tyru vyru, byru vyru. All good. Visus jų miksus rasi kur? Pas čiazų tinklapį chess.lt ir galit pasidaryti dėžę pats, kokį norit galit, žinai. Custom made arba tiesiog pasirinkti jų jau vieną paruoštą miksą jums. Easy, squeezy, peasy, lemon, cheesy, peasy. O ką reikia padaryti, kad jūs laimėtumėt vieną dėžę iš trijų chessų? Parašyti dvieilį. Kažkada dar rašėm keturėlį, rašom dabar dvieilį. Tai dvi lūtės apie skiauterę, a.k.a. Virgi. Ir aš atrinksiu pats asmeniškai tris geriausius komentarus. Ir juos apdovanosim po dėžutę Chaz miksu. O jeigu jums nepavyktų laimėti, tai Chazai savo Instagram'e pralošinėja po vieną dėžę kiekvieną dieną visą vasarą savo Instagram'e. Tai užsukai į Instagram'ą, visus linkus rasi video aprašyme, o dabar tęsim epizodą. Jau galvojau, man p***bus. A tu atvažiavai lenktyniauti irgi? A kokia suma? Nežinau, kuo jie čia suka. Palauk. Matai, aš man trūdo klaidą padariau, reikės tas lenktynės kada nors atidėti kitam vakarui. Aš viešai patvyti jau tai jaučiu, jie irgi mato. Nes aš galvoju, žinai, ne tokį dragą, kad ten tipo wow, žinai, leu. Bet tokį, žinai, va, nuo garažo iki, pavyzdžiui, kukio ten paleto bei šitos degalinės. Ir kas kaip nori, tas taip įvažiuoja. Kas pirmiau, tas pasiem visus pinigus. Na, bet matai, va, čia jau rizikuos kažkas ir teisėm ir baudom. Tai bet, neturi kiaušų, nedalyvauk, žinai. Nesakysiu, laimėtų. Pirštas nerodo visą. Kol kas dar nėra greitesnės mašinos mieste. Už tavo? Aš laimėčiau. Tai vienas laimėtum. A, nori gal palenktyniauti? O nori? Davai. Bet... Galiu iššaukti pas tavį tą. Pas mane irgi gali iššaukti, nesvarbu. Žiūrėk, tai davai iš bachūro, bazaro, ne iš pinigų. Nuo čia iki paleto bei, kas greičiau? Iki vištinyko, ne? Ne, paleto bei, žinai kur yra degalinė. A, iki vištinyko paleto bei. Davai, iki vištinyko. Bet davai, sustojam lygiai startą. Sustojam, tada... Prieš šviesoforą. Super. Būtų gerai vairuoji. Ne labai. Aš užsiseksiu diržą. Kai žai užsideks? Jo. Davai. Čia bus kaip tam filme. Gali būti, žinok, laikykis įsikibęs. Jei iškrisi, aš tavęs nelauksiu. Žiemi visu. Čia... Tai ką jis p***o į galą, nu p***o jau gal ir greitesnis. P***o autostrada, nesąmonė. Pasidėm ar jaučiu, ten tie yra pedalai. Tai jo, jis matai, yra, turi pinigų, p***o įdėjau, nevažiuosiu, aš p***o. Aš turėjau jo numerį, paskambinsiu, palauk. Kas keturi? A, gerdė, žiūrėk, aš tau... aš nebevažiuoju, aš grįžtu į garažą. Atvakelė. Dėjau, galo, susitiksim prie garažo. O, turkelė, parvažiuoju aš. Kai žiūrėk, man atrodo, jau parsivėja ir dabar iš galo eina jis p***e. Jo, parlėkė, viso greičiu. Eik, na, bet už tada šmokau labai gerai ant rankinio. Žinai ką?
Tau draudžiame dalyvauti šitam lenktynėm. Noriu palenktyniauti. A, ką? Noriu palenktyniauti. Ne, ne, jau lenktyniavom ką tik. Tai pas tavęs mašina modinta, ar tik tais išvaizdą užsidėjęs? Aš tik išvaizdą, neturiu tokių pinigų, iš kur aš tau. A, tu įvažiuosiu. Uuu. Važiuojam iki parduotuvės, nusipirksiu vieną mašiną, susiremontuoti rinkinuką ir važiuosim po to į vieną vietelį. Na davai, daklausiau. Atvažiuok į 181 po skodą į žirgų lenktynių trasą. Žie, jisai ten priekį stovi, tiesiog visą faur. Matau, sėkit mane dabar. Gerai, atvažiuojam. Žie, čia jisai jau žino visas trasas ten. O blecha, čia kažkoks offroadinė traselė? Na, tokia, žinai, pamėginkim čia. Taisyklės tai kas bus, važiuojam 5 ratus. Tu sutinki skiauterę, kad ant tavo žmogelis tas, kur sėdi vairuotojų ir visai. O kodėl ne aš? Sakykim, pravažiuojam 5 ratus, ane, mes pirmi, tada jie, sakykim, čia laukia. O mes atvažiuojam, apsikeičiam, kiti vairuotojai sėdi už vairo ir dar 5 ratus. Ir žiūrėsim, kas laimės. Ai, tokia kaip estafetės kur būna. Na, tokia lengva, greit. Aš tik šiandien teisės. Gal po 3 užteks? Na, davai, po 3 ratus tada. 3 ratus apsukam, apsikeičiam vairuotojais, užsisegam diržą ir varom toliau. Ai, nu gerai. Davai, vičiūrė. Tu gal nori pirmas vairuoti? Alau, aš tik esu. Sakai. Nu? Nu, davai, galiu pabandyt, bet aš tik šiandien teisės. O tai mes čia dedam babkių ant stalo, ar ne? Galim dėti, nu. Tai aš karo čia nevažiuoju. Nu, Po 20 kokį, aš nežinau, galim. Nu, bent biškiai azarto bus, po 2 atsoką, davai, pažiūrėsiu, kiek aš turiu grinu. Aš pats prie savęs 80 turiu. Tai davai, visi, kad... A, girdi, skiauterė, aš prizint fondą įsteigiu, 300 eurų. Tai koks tavo įdomumas, b***t, rinktyniautų iš savo pinigų? Tai laimėsit. Nepralošt. Man tai kur savo pinigų nereikia investuoti ir nerizikuoti, aš tai už. Čiukai, žiūrėk, seniai, to turi susikaupti, b***t, susikaupti turi. Jau, aš filmą matęs, kai ten lenktyniauja, aš mūku. O tai kur finišas jau, kas yra pirmas atlieks, tai čia? Finišas, sakykim, po 3 ratų, va, kai šitą juostą pralieks. A raidė. Ai, va, gerai, sako, žiūrėk, viršoj tą raidė, tai čia gali būti jau tas tulpas. Nu, davai, nu, kubai čia buvus. Viciūne! Nepasišiukšlyk! A kom tu vardu iš tikrųjų esi, aš nežinau. Darau, nu gerai, Henry, tai mūsų komandą laimės. Negirdi. Tik neprivažiuokit juo! Tik mano mašina tai irgi tokia pati, jokių nėra navarotų. O, čia kažkas. Kaip jums patinka žiūrėti paskutinį kartą į savo mašinas? Nežinau, aš labai tikiuosi, kad jos sugrįš. Žinai ką, aš Kubai norėjau pasakyti, mes abu bičiulius supažinom šį vakarą, įsivaizduok, jie p***a p***a ir negrįžta. Ot būtų. Ne, parlėkė, žiūrėk, bičiai sąžiniai linktinė. Kas pirmas? Maniškis pirmas varo. O. Maladėts. Ai, maniškis, jūs išdaužta lempo kažkur pistelė. Jau braukė vieną į palaukę. Tėvų prašymą nesaunus už vairų. Apylgiai, dabar viskas priklausys. Palauk, čia jau trečias. Nu dabar trečią ratą. Tai dabar jau viskas, jau visoks, ane? Dabar jau į boksus, ane? O, maniškis. O kur mano? Va, grįžta, blempos išdaužytos, b***. Davai, greitai. Nu, su. Ne, pirmas ratas, važiuojam irgi, sako, nu p***o, man svarbiausia dabar ne p***o, 300 mūsų, p***ys atliekia, jaučiais jo mažiau sulūžus mašina, jie p***o priartėjo. Da p*** idėjo, žinai ką aš kubai pasakysiu, ir reikėjo užkabinti tau tą mano šiknę p***.
Pidėjo. Jis taip pat užkabino mane. Jie kažkokie mandronio sąmokslininkai yra susimokę. Jie ant tiesiosios kažką paspaudžia. Jo, ten turi kažkokį mygtuką privėjo mane irgi. Jau galvojau, atsiplėšęs kaip koks. Įmaino, mašinam vis tiek sudaužti. Nebe nuruošiau. Gerai, bet pasitreniruot buvo įdomiai. Toks estafetinis konkursas gal irgi būtų įdomus pakartot, žinai. Komandos kokių 3-4 žmonių vieną mašiną pasiemam ir gerai, vyrai, aš per Twitterį tada kaip nors, kada nors kokia ateinantį gal vakarą ar kažkada, gal už poros vakarų paskelbsiu, apmastysiu ir manau susirinks hebros, čia žinai. Žiūrėk, jeigu kas keturi mes tris golfus turim stokinius. Nu tai gerai, nu tai va, mano irgi techniškai žinojas, tu stokinis tik tais kabiškis spoilerį uždėjęs čia. Toks jausmas, kad tas sportleris man stabdo. Tai tada reikia taip ir padaryti ir estafetės ir konkursą, žinai, sunešti kokių pinigų bendrai susimesti ir laimėtojai pasiema ir dalinas viską. Nu super, pacanai, davai, dedam vyro garbės žodį ir lenktynės bus. Pirmas blynas gavosi, protestavom trastikės. Jo, visai neblogai, įdomiai, manau galėsim čia. Ant grunto visai smagu, nes asfaltas vis tiek sukibumas prastesnis. Nu ką, komentai neprisipisiu ir manęs nesupakavo, aš bet eisiu, manęs yra, aš esu prisižymėjęs jiems, kebra, niekam nesakykit, manęs nematėt. Tvarkėlė. Gerai, davai, gero vakaro. Davai. Iki. Nu tai ką, kebrylio, kaip sako, Virgis šiandien prisiskraidė, beveik laimėjo su kebrantais, beveik Virgis turi vis tiek mažiau patirties. Ką, kebrylio, man atrodo, ant kito epizodo mes jau patys žinom, kokį mes konkursą organizuosime ir miestelėje čia bus visokių šposų. Tai ką, spaudžiam laiką, subscribe. Varpėliai, bet ne varpai, susitiksim jau greitai, labai greitai. Iki ką, po savaitgalio.